Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausiajam teismui sudaužius Neringos Venckienės viltis likti Amerikoje, laukiama, kada į Lietuvą bus parvežta bene garsiausia šių dienų bėglė. Kol institucijos laukia oficialių atsakymų ir žinios, Venckienės šalininkai nesnaudžia. Jau rengiasi masiniams piketams bei protestams. Venckienės sūnus sudarinėja sąrašus, kurie savanoriai piketuos, o kurie eis palaikyti motinos į Lietuvoje vyksiančius teismo posėdžius. Tačiau atrodo, kad ieškoma ne tik žmonių, bet ir finansinės paramos. Nekilnojamojo turto brokeris jau pardavinėja Venckienės įkurtos partijos Drąsos kelias būstinę, kurią partija įsigijo už valstybės dotaciją. Už patalpas partija planuoja gauti nemenką sumą. Kam bus panaudoti pinigai ir kaip atrodys Venckienės gynyba? Domėjosi Asta Martišiūtė. Nėra tokios gelmės, nėra tokios prarajos, iš kurios negalėtume šauktis Dievo. Visada yra viltis, nes dangiškasis tėvas, gerasis tėvas. Kol partijos Drąsos kelias pirmininkas Jonas Varkala šaukėsi Dievo, partijos samdytas nekilnojamo turto agentas įpareigotas rūpintis žemiškesniais dalykais. Neringos Venckienės įkurta partija parduoda už valstybės dotaciją pirktas patalpas Kauno centre. Apie šį sandorį partijos atstovai kalbėti nelinkę, tačiau akivaizdu, kad ruošiamasi Neringos Venckienės sugrįžtuvėms ir gynybai. Už patalpas prašoma 180 tūkstančių eurų. Partijos iždininkė sako, kad Venckienės gynybai nebus išleistas nei centas. Kam prireikė būstinę parduoti? Nu šito aš jums nepasakysiu, kadangi čia reikia klausti pirmininko. Yra koordinacinė taryba ir vienu žodžiu ir viskas, o šita kita, tai aš nieko jums nepasakysiu, aš tik iždininkas. O gerai, o tai tada kaip jie gali būti panaudojami, nes 180 tūkstančių tai labai daug, o kaip tik Venckienė reikia gynybai pinigų. Nieko, baikit, jūs nejuokykit. Čia nieko bendro neturi Venckienės gynyba, Venckienė ir partija. Tai yra biudžeto lėšos. Kiekvienais metais atsiskaitom, kiekvienais metais tikrina auditas. Pinigai nėra švaistomi ir nemėtomi ir panašiai. O kadangi tų patalpų nuomot nieks neleidžia, tai yra biudžeto lėšos, suprantat? Neseniai pranešta, kad norėdami surinkti lėšų dukters gynybai, savo namus Klonio gatvėje pardavė ir Venckienės tėvai. Tačiau kol kas nėra jokių žinių, kada Venckienė bus sugražinta į Lietuvą. Kai tik mes gausime dokumentus visus sutvarkytus ir ta prasme bus visi sutvarkyti formalumai, kurie turi būti sutvarkyti, už kuriuos atsakinga generalinė prokuratūra, tada policija fiziškai tą veiksmą įvykdys, nuskris ir parsiveš asmenį. Nuo to momento, kai mes gausime dokumentus visus jau sutvarkytus, iki to fizinio pargabenimo, aš manau, tai neužtruks labai ilgai. Iš esmės, tai paprasti dalykai, tai yra bilietų nupirkimas, susiderinimas su kolegomis, kurioje vietoje vyks perdavimas ir sugrįžimas. Tai aš manau, čia tikrai yra tikrai nedidelis laiko tarpas. Oficialus Drąsos kelio partijos puslapis mirga vien tik Venckienės sūnaus platinamomis žinutėmis apie motiną, jie gresianti pavojų. Paskutinis įrašas apie politiką partijos puslapyje paskelbtas prieš prezidento rinkimus. Tačiau ir šis įrašas susijęs tik su asmenine kėdžių istorija. Sveiki visi, tai artėja dar vieni rinkimai. Dabar sūnus bando suburti Venckienės palaikymo komandą. Partijos tinklapyje prašoma užpildyti anketą ir nurodyti, kur savanoriai Venckienės gynėjai norėtų dalyvauti viešose protesto akcijose ar Venckienės teismų posėdžiuose. Tačiau kada į Lietuvą bus gražinta buvusi teisėja Neringa Venckienė, negali pasakyti net ir generalinė prokuratūra. Visų pirma, norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad Lietuvos Respublikos prokuratūra iš Jungtinių Amerikos valstijų kol kas nėra gavusi jokios informacijos, jokio oficialaus patvirtinimo arba sprendimo, kad minėtas asmuo jau nuspręsta perduoti į Lietuvą. Tai šiuo metu prokuratūra disponuoja tik tai tą informaciją, kuri yra pasiekama viešojo informaciniai erdvėjai ir taip pat laukia žinios, oficialios žinios, oficialaus pranešimo apie vienokį arba kitokį Jungtinių Amerikos valstijų sprendimą. Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausiasis teismas nepalankų Venckienės sprendimą priėmė praėjusią savaitę. Kaip jums yra žinoma, visi sprendimai, visi procesai teisiniai vyksta užsienio valstybėje. Ir užsienio valstybėje yra ir truputėlį kitokia teisinė sistema. Tai prokuratūra gali komentuoti tik tai tuomet ir tai, ką jai oficialiai praneša atitinkama Jungtinių Amerikos valstijų institucija.
Kol oficialų šaltiniai tyli, Venskienės šalininkai atsakymų ieško pas aiškiaregius. Internete platinami interviu su aiškiarege, bandančia nuspėti Venskienės ateitį. Tai vot ir išaiškins ir apie mergytę tą, ir apie viską, viskas išaiškės. Nu gerai, o tas klanas tada pedofilų, ar irgi išaiškėsite? Viskas ištirps. Jau tai pasaulio sutverta, viskas ištirps. Viskas nuo Romos, nuo Italijos, kažkur tai nuo ten, nors jisai labai didelis, kaip tas, žinai, devingalvis libinas labai. Viskas taip, žaibiškai, greitai viskas eis, tik tai daug žiaurumo bus, skausmų, kančių, labai baisiai didelių fizinių skausmų, kančių didelių, va tokių suluošinimų žmonių, labai daug siaubų matau. Tačiau apie tai, kad Venskienė viską išaiškins, kalba ne tik aiškiaregiai. Buvęs žurnalistas ir eksparlamentaras Vytautas Matulevičius sako, kad Venskienė atskleis nutylėtą tiesą. Jigi taigi yra teisininkė profesionali, teisėja 14 metų dirbo, be jokios nuobaudos, jokių įtarimo šešėlio. Taigi jeigu būtų nors kokios kalbos net, kalbų lygiai, taigi būtų viskas aprašyta, parodyta, išnagrinėta viskas po kaulelį. Tai štai profesionaliai teisininkai ir dabar įsivaizduojat, prasideda procesas, ar ne? Taigi jis sakys, ką žino. Ji vėl visus šitos faktus mes į viešumą. Ir tai girdės, klausys žmonės, visa mūsų visuomenė. Ir ne tik aš manau, kad jau ir užsienis šiek tiek domėsis. Kadangi žinia pasklidusi. Pasklidusi ir Karolį, jo sūnų, pažiūrėkit, rimti leidiniai kalbina, Associated Press agentūra, reguliariai iš jo ima interviu. Tai dabar žiūrėkit, tai kodėl Associated Press žurnalistai reguliariai domisi, grįžta pas Karolį. Ašgi su juo bendravau, ašgi buvau Jungtinėse valstijose su Karoliu, praleidom kažkiek laiko, liudijom kongreso komisijai. Neringai Venskienei iš tiesų istoriją pavyko išvilkti į tarptautinius vandenis. Apie ją rodė Amerikos televizijos kanalai, rašė spauda. Jeigu parveža Venskienei į Lietuvą, tai čia bus jau nebe vietinis skandalas, čia jau bus tarptautinis. No, aš manau, kad stebės, atsiras, kas stebės ir jo sūnus, man atrodo, manau, nebereikalo apie tai paskelbė, kad domėsis ir iš užsienio. Ir domėsis ir tie kongreso nariai, kurie neatsisakė savo pozicijos, kuriuos aš paminėjau, tie du, ponas Smitas ir Halgrenas, gal dar kažkas, ir jie irgi stebė šitą procesą. Neringos Venskienės šalininkai sako, kad į Lietuvą grįžusi bėglį atvers visas kortas. Paimsiu ir pasakysiu, aš jums pasakau dar kartą, jūs jauna, jūs kada nors prisiminsit mano žodžius, iškils, tai yra pirmi bus asmenys svarbiausiai, bus figūruos, ko gero, turtingiausi vienas ar kitas verslininkai. Čia bus tokie visokie mažiau žinomi po to veikėjai. Suprantat, čia bus žmonės ir būtinai bus KGB šleifas. Čia bus žmonės, ant kurių pastatyta sistema. O Lietuvoje sistema pastatyta ant KGB kol kas. Aš irgi vėl dabar pradėsiu kalbėti, sakys, va, matot, sąmokslo teorijos, taip toliau. Tai dabar pasižiūrėkit, kas buvo valstybės vadovai, kas juos rekomendavo, kaip viskas sprendėsi. Jeigu jūs mąstot, jūs iš karto viską suprasit. Gerai, apie kurios jūs valstybės vadovus kalbate? Tegul patys žmonės pagalvo, labai nesunku. Apie kurį laikmetį dabar? Valstybininkų klanas iškils. Norint ją teisti, ar ne, ir įrodyti jos kaltumą, reikia grįžti prie ištakų. Ar jūs nesuprantat? Ir vėl spręsi šitą klausimą, buvo pedofilija ar ne? Man svarbus yra procesas, kad mes atvirai, drąsiai einam į tiesą. Tai girdi, tas procesas, vadinasi, kuo greičiau jinai sugrįžt, tuo geriau, tuo greičiau procesas prasidės. Viena problemėlė yra, kad yra žmonių, kurie suinteresuoti, kad jinai nekalbėtų. Kad nekalbėtų, jau drąsius kėdys nebekalbu. Teisėdės Furmanavičius nebekalba, Andrius Ūsas nebekalba. Ir dar yra daugiau mirčių. Čia tik aš ne visas pavardės prisimėm. Tai, žinot, tokiam fone kalbėti nėra labai jauku. Nes kodėl jie nutilo? Ir kas juos nutildė? Ar jūs nesuprantat, kas yra? Taigi šita prokuratūros vadovas viešai girdint Lietuvai, kas tada buvo laikinas Petrauskas, pavadino bylą žutike. Tai čia kas yra? Čia sąmojus yra tragedijų fone prokuratūros? Ar jie visiškas buvo rimta potekstė? Aš manau, čia toks šposas su labai rimta potekstė. Tai yra ta byla, kur viens po kito žūsta žmonės.
Pedofilijos nėra, o vieni lavonai. Taip? Tai kas čia dabar yra? Tai kažkas visą tai turėtų tirti? Kad Neringai Venskienei sugrįžus į Lietuvą gresia pavojus, Drąsos kelio internetinėje svetainėje skelbia ir jos sūnus. Tačiau nuraminti gali bėglės šalininkai, kurie kliaujasi aiškiaregė. Sako, o jie Lietuvoj nužudys, ten sudacijų, niekur jos niekas nenužudys. Aišku, jinai labai yra suglumusi, bet labai tiki Dievą. Jinai tiek į Dievą įsijėjo jau labai stipriai, netgi jaučia, kad jinai laimės. Nu, būna dar tų prigradų, tokių, žinu, kaip prigrados lietuviškais. Nu, kliūčių jo, tai būtent būna. Bet jinai labai, labai įėjusi į Dievą, kaip ir Paksas buvo labai įėjęs į Dievą. Buvo mūsų, kada jau jį nukokošino iš to sosto. Neringos Venskienės bendražygiai tvirtina, kad bėglė sugražinus dienos šviesą bus ištemta ir daug kitų istorijų. Kodėl aš susimaščiau? Senatas, kai tyrė to kalėjimo, kalėjimų slaptuosius, ar ne, buvo tyrimas senato. Ir tada buvo paminėta Lietuva ir buvo pažymėta Lietuva kokia spalva? Kokia? Violetinė. Ar jūs vadinate, kokia čia mistika? Tai gerai, bet pasakyk, kaip čia susijęs Venskienė su CŽV kalėjimu? Nu, aš tas sąsajus taškų vis tiek kažkaip liktai nelabai... Žinau, kaip yra. Man atrodo, kad susijusi kuria prasme, kad ir vienoje kitoje istorijoje praeis kažkiek laiko ir paaiškės, kad figuruoja kai kurie tie patys asmenys. Jau pats procesas yra vertingas. Vat mūsų tautai, mūsų valstybei yra dabar naujas etapas išbandyme teisingumu. Ar mes sugebėsim atskleisti tiesą, ar mes, reiškia, nutilsim, išsigasim, nekalbėsim, nepatogu ir taip toliau. Čia apsisprendimo klausimas. Ir čia pinigų daug nereikia. Tiesiog nereikia bijoti, kaip popiežius kažkada tai lenkams sakė. Nustokit bijoti. Iki šiol jinai drąsiai kalbėjo, beje, dar kartą rekomenduoju jos knygą. Yra apie tą istoriją. Tiesiog manau, kad luktelkim, pažiūrėsim, kokia bus jos taktika. Venskienės kozirius bando stiprinti ir aiškiaregė. Venskienė, jinai išaiškins, aš čia ką malsiu, tai žinai, vienus pykdys, kitus tą darys, bet pagal viską išaiškina pati Venskienė. Neringa, kuriai padeda irgi kažkoks daravas, toksai trikampis, nu, kaip mačio, toks vyras, vyriški, matau. O jinai jį pažįsta ar nepažįsta? Jinai dabar jo nepažįsta dar. Aha. Bet jinai kažkur tai jį susipažins. Venskienė jinai dar parodė savo. Pamatysit mano žodį. Tai jūs dar galvojat, kad ir matot, kad jinai ne tik tai atskleis tiesą, bet ir duos, nu... Prikuryt psipalkos visiems, ar kaip skriaudė? Nu, jinai, aš pasakysiu, šie žmonės, jie labai drąsus. Čia drąsus, baisiai žmonės. Tu pasižiūrėk, kokiam vyrui tą ištverti, kai ištveria pažeminimą, ne už ką kalėjime sėdėti, ne už ką, vat taip. Leuna, tokia mažytė moterytė, o ten vidui tikras velikanas įlindęs pas ją. Supranti, kam reikalas. Jungtinių Amerikos valstijų aukščiausiasis teismas nepalankų Venskienės sprendimą priėmė užpraeitą savaitę. Partijos Drąsos kelias internetiniame puslapyje skelbiamas Neringos Venskienės interviu, kuriame ji teigia esanti sveika ir tvirta, tik jai gaila tėvų ir sūnaus, kurie dėl jos patiria skausmą. Lietuvos prokurorai siekia Venskienės grąžinimo, kad jai galėtų būti pateikti kaltinimai dėl teismo sprendimo perduoti dukterėčią motinai nevykdymo, tvirkinimo, neteisėto informacijos rinkimo, piktnaudžiavimo vaiko atstovo teisėmis ir kitų nusikaltimų. Neringa Venskienė tikėjosi, kad Jungtinių Amerikos valstijų valstybės departamentas pripažins ją iškeltus kaltinimus politiškai motyvuotus, tokiu atveju jos ekstradicija būtų neįmanoma.